pėdsekys, sapno šešėlis. Man nusibodo amžinas kūriko darbas ir patys savo užsiliepsnojant iš sapnų šešėlį. Ir amžinas ryšys šiek tiek pravertas, kad bet kada iššokti pokalbį suspėtum. Kur aš einu, ten nieks nevaikšto, tik pėdom sekantis indėnas. Man kartais užrakinti vartai tampa atvira pradžia. Ten suodžiai dengia tobulos duminės irštvas kūno sienas. Ten amžinis siuvimas vėjo taip kūno audiniuos ir daikto tavo kvapo, kad mano pėdsakai tave lengvai suranda, pėdsekys indėnas. Taip kas kartą, vėjas įneša deguonį, varo pulsą, išdingsniuoja kiekvienam kitokį kvapą, pagal jį suranda vaikas, mama, pėdos taką. Artumas sukelia gesinančią, krentančią, augančią sapno šešėlį žiedlapių liūtį.